Labas vakaras. Eteryje darbą pradeda ir jūsų dėmesio tikisi Dzūkijos televizijos žinios studijoje. Dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Žiniose matysite. Dzūko tvenkinyje prijaukinta kone iš rankų ėdantį lydeką. Kaip kačiukas panašiai. Ar šuniukas prisipratinė ir tiek. Alytaus rajonas ir toliau vaduosis nuo bešeimininkių pastatų. Yra didelė problema, kur privačios žemės, žmonėm gražintos žemės, gražinta nuosavybė, bet jie tikrai neturi pinigų ir jie niekada neturės tų pinigų. Savivaldybėje atidaryta Rumunijos didžiojo susivienijimo šimtmečiui skirta paroda. Elektrėnų nepasigailėjusi Dainava tarp 8 stipriausių Lietuvos futbolo federacijos taurės komandų. Alytaus rajone savo sodybos tvenkinyje dzūkas augina prijaukintą kone iš rankų ėdančią lydeką. Vyras pasakoja, jog lydeka mėgsta mažytės žuvytės. Per dieną gali suryti net 10. Daugelis bičiulių ar giminaičių netiki, kad plėšyri žuvis gali draugauti su žmogumi. Tad netgi atvažiuoja savo akimis įsitikinti, jog tai tiesa. Alytaus rajone Juozo Juonio sodyboje esančiame daugiau nei hektaro dydžio tvenkinyje, sunku patikėti, tačiau gyvena prijaukinta lydeka. Dzūkas pasakojo, jog jų dviejų draugystė užsimezgė neseniai gegužės mėnesį. Lydekos mėgstama vieta šalia tvenkinio tiltelio. Ji nuolat žvelgia į sodybo šeimininką, o gavusi mažą žuvelę, ėda kone iš rankos. Čia geno lydeka didesnė tokia ir jinai buvo pakauta gegužės mėnesį maždaug apie 2,5 kg. A po to atsirado po šitų lieptų mažesnė ir ją maitino dabar. Nu, ir jinai, kaip sakyt, priprato ir tiesiog iš rankų beveikima. Lydeka vardo neturi, tiesa, kartais vyriškis ją pavadina delfinu. Plėšri žuvis per dieną gali suvalgyti apie 10 mažų žuvyčių. Kartais pavadinė delfiniuko, nu kai delfiną sakau, kai delfiniuko pavadinė, kartais ir tiek. Ar pildo norus, gal čia ta lydeka? Nežinau. Dar nežinau, žinokit. Dar neprašyt nieko? Ne, dar kol kas ne. Ateity. Vos nubudęs vyriškis pirmiausia eina pažiūrėti, ar lydeka dar yra. Baiminasi, kad ją gali nugriebti pilkasis garnys. Žinokit, kaip kačiukas panašiai. Ar šuniukas prisipratinė ir tiek. Bet nieks netikė, kad taip galima nuo plėšrūną prisipratinti būtent. Bet ar ji ėstų iš rankos ir svetimam, ar tik jums, kaip jūs mano? Turbūt ir svetimam, tu nežinau, man atrodo, kad ir svetimam. Jinai seka, bent kurį kas ateina, čia žmogus koks, jinai tiesiog seka akim, vat, eina žmogus, ten liepto, jinai žiūri, liepto, eina pro šalį, jinai žiūri, seka, kad jai ką nors duotų. Tai, nebijot, kad krimstels į koją kokią? Nu, šiokia tokia baimė yra, reiškia, dabar rankas prausiuosi kitoj pusėje, jo, ten ar maudėsi. Nebaidau šios, nors jis ir nebijo, nors jis maudžiausi, vis tiek nebijo, jis po to vis tiek pasitraukė, po to atplaukė. Žodžiu, jūs maudotės jinai šalia kažkur? Kažkur šalia būna, nu, pasitraukė kažkur į šalį, o po to vėl atsiranda. Daugelis bičiulių ar giminaičių netiki, kad plėšri žuvis gali draugauti su žmogumi, tad netgi atvažiuoja savo akimis įsitikinti, jog tai tiesa. Pirmas atvejis, sakau, čia pas mane keletą metų jau šitos lydekoties plaukė, bet va, pirmą kartą toks atvejis, kad tiesiog nebijo žmogaus, visiškai nebijo. Visiškai. Tai ji tik viena, neatsiveda draugių? Ne, tai jos nedraugauja, jos, žinokit, jos yra savo teritoriją, turi viskas. Šalia toliau paėjus, matosi, pabėga nuo kranto, yra ir daugiau lydekų, yra tik šita čia jos vieta, jos zona vadinama šita ir jinai čia būna. Užsikariavas. Tai jūs jos tikrai negaudysit ir nekepsit keptuvėje? Žinokit, nežinau, aš bijau, kad koks žvėrelis, kad koks paukštis, nu, tarkim, vadinamas garnys, kad jos nenužudytų. Tai čia bandau siūlą petysiu baltą, kad vienu žodžiu, kad paukštis atbaidytų, o žvėrelio netbaidysi, jeigu čia kokia ūdra yra, tai pagaus, aišku. Žuvį vyriškis gali netgi paliesti, tiesa, baiminasi, kad gali ir įkasti. Ar matote, kad pasivertė šoną? Ar matote, kad pasivertė? Taip, taip. Ar tu įsivaizduoji? Va tai pasivertė šoną ir žiūri. Kas čia darosi? Vargi, matot, ranka.
Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono savivaldybė pradeda antrą be šeimininkių apleistų pastatų griovimo projektų etapą. Teigiama, jog šie ES parama stipriai prisideda prie rajono įvaizdžio gerinimo. Neseniai baigtas pirmasis be šeimininkių apleistų pastatų griovimo projekto etapas, po kurio žymiai pagerėjo Alytaus rajono įvaizdis, mat likviduoti apleisti pastatai ir kiti aplinką žalojantys objektai. Tiesa, be šeimininkių pastatų, kurie matomi ir yra greta turistų pamėgtų vietų, dar liko. Todėl pradedamas antrasis projekto etapas. Mūsų rajonas iš tiesų yra gražus ir ekologiškas, sakyčiau, ir jų turistai vis daugiau mūsų atranda, bet iš tiesų labai ta mūsų landšaftą, tavais, kraštovaizdį darko likę visokių statinių griuvėsiai, išdraskytos fermos, akcininkai, painikai, sinešioja langus, ten rėmus, dar kažkokius, tai ir nėra jau jų beveik nesugaudai, tas nėra formalizuota. Ir tai ir konkursai parodė, kad tai pirmame etape, pavyzdžiui, kaip pavyzdys Butrimonyse, kur žaliavėje dabar auga, užsėta žolelė baisus, griozdas, daugiabutis nebaigtas statyti, šitiek metų gadino tą vaizdą. Tai yra europinių pinigų ir dėl to kitam etapui mes liko nuo pirmo etapo labai tikrai nemažai pinigų ir tikrai mums tas labai patinka ir pagrindiniai objektai, kurie be šeimininkai, tai yra kurio šeimininkai yra pripažinti teismo kelius savivaldybę Alytaus rajono, tikrai tie pastatai bus tos griozdai, tie bus sutvarkyti ir vaizdas tikrai pasikeis. Aš tuo labai džiaugiuosi ir matyt tuo ir gyventojai džiaugiasi. Anot Alytaus rajono mero, yra problema, kad galima tvarkyti tik ant nacionalinės žemės tarnybos žemės esančius apleistus pastatus, o kurie yra privačioje teritorijoje, ne. Yra didelė problema, kur privačios žemės, žmonėm gražintos žemės, gražinta nuosavybė, bet jie tikrai neturi pinigų ir jie niekada neturės tų pinigų. Yra problema ir mes teikiam pasiūlymus. Dar kartą agituosim ūkio ministerija, aplinkos ministerija, atsakingas institucijas, kad o ten problema, žmonės ateina ir jau prašo, merė padėkė, tai galbūt kooperuotum lėšom, kažkiek tai savininkas prisidėtų, kažkiek tai prisidėtų savivaldybė, bet tikrai ta problema išlieka. Ir nereikia laukti, kaip atsitiko dabar su tais toletais laukio tupyklom, kur dabar buvo, aš ne, čia versis reikia kūlį, Europos komisija kažkoks pabudas, baudas nori, mes buvome įsipareigoję, nereikia laukti paskutinės dienos. Tai čia yra didelė problema. Tai jeigu liktų kartais pinigų iš kitų projektų aplinkos ministerijos, aš tikrai būsiu tas vienas iš tų, kur agituosiu, kad ir duotų tiems savininkams, kurie žemė priklauso savininkams, bet pastatai likė toks šašas, labai didelis skausmingas palikimas jų žemės. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Šiandien Alytaus miesto savivaldybės pirmojo aukšto foje atidaryta fotografijų paroda, skirta Rumunijos didžiojo susivienijimo šimtmečiui. Šiandien Alytaus miesto savivaldybės pirmo aukšto foje atidaryta fotografijų paroda skirta 1918 metų Rumunijos didžiojo susivienijimo šimtmečiui. Nespalvotose nuotraukose vaizduojami su svarbiais istoriniais įvykiais susietų metinio gyvenimo fragmentai, o prie kiekvienos iš jų pateikiamas trumpas aprašymas. Parodos atidarime dalyvavo Rumunijos ambasadorius Danas Adrianas Balanescu ir ambasados atstovų delegacija. Pasak Rumunijos ambasadoriaus, idėja parodyti Alytaus bendruomeniai svarbius Rumunijai istorinius įvykius kilo neatsitiktinai. Dėl to, kad tarp Alytaus ir Rumunijos rytuose įsikūrusių Fokšanio miestų jau prieš kelis metus užmėgsti glaudus bendradarbiavimo ryšiai. Pirmą kartą Alytuje apsilankėme atsitiktinai ir vėliau ėmiau ieškoti miesto Rumunijoje, kurios būtų atitikmuo panašus į Alytų, kad šie miestai galėtų bendradarbiauti. Fokšanio miestas buvo labai atviras bendradarbiavimui su Alytumi. Jiems patiko šis miestas plėtros projektui, todėl palaipsniui bendradarbiavimas ėmė plėtotis. Tarpukario Rumunijos fotografijos paroda apima šalį svarbius šio laikotarpio įvykius, kuriuos užfiksavo to laikotarpio fotografai.
Autoriai yra fotografai gyvenę 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, kurie šias nuotraukas ir padarė. Parodos autorius atrinko tas nuotraukas, laikomas Bukarešto muziejaus archyve ir sudarė vieną bendrą parodą iš jų. Bet ši paroda yra išskirtinė tuo, kad fotonuotraukos prieš parodą nebuvo labai viešai publikuojamos arba kitai pasiekiamos. Jos apima Rumunijos laikotarpį po pirmojo pasaulinio karo, karūnavimą ir karalių atvykimą į Bukareštą. Tad norintys daugiau pažinti Rumunijos istoriją, kviečiame apsilankyti parodoje, kuri veiks iki rugpjūčio mėnesio pirmos dienos. Vilmas Labačiauskinė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Žinias toliau tęsia kriminalinių įvykių apžvalga. Birželio 30 dieną apie 13:10 Prienų rajone išlaužo kaime pareigūnai sustabdė automobilį Audi A4, kurį vairavo apsvaigęs vyriškis. Jam nustatytas 1,77 promilės girtumas. Liepos 1 dieną apie 7:00 Lazdijų rajone Seirijų miestelyje, vyras automobilį Volvo S70 vairavo neblaivus ir neturėdamas 2 metų vairavimo stažo. Kad nebūtų surašytas administracinio nusižengimo protokolas, vairuotojas policijos pareigūnams davė 160 eurų kyšį. Įtariamasis po apklausos paleistas. Ją paskirta kardomoji priemonė. Rašytinis pasižadėjimas neišvykti. Apie 17:00 Prienų rajone Kampinių kaime neblaivus vyras smurto prieš savo sugyventinę. Įtariamasis iš namų pasišalino. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Elektrėnuose sužaistos Lietuvos futbolo federacijos 8-finalio varžybos. Jose be jokio vargo Alytaus Dainava sutriuškino šeimininkų Versmės 11. Marius Šagunevičiaus reportažas. Donato Vencevičiaus auklėtiniai 8-finalį vakar rezultatu 10-0 Elektrėnuose įveikė Versmę ir pateko į 4-finalį. Po 4 įvarčius pelnė rezultatyviausi Alytaus legionieriai – brazilas Viktoras Hugo ir kolumbijietis Sebastianas Vaskezas, bei 2 įvarčius pridėjo Tomas Bučma. Ankstesniuose taurės etapuose Dainaviškiai įveikė Lietuvos futbolo federacijos trečios lygos, Alytaus apskrities futbolo federacijos pirmenybių lyderį Varėnos Merkį 7-0 ir 9-0 nugalėjo antros lygos vakarų regiono outsiderį Joniškio Sanet. Taurės turnyro burtai Dainaviškiam šiame turnyre itin sėkmingi. Visos komandos buvo iš žemesnių lygų. Ketvirtfinalį Dainava gali tikėtis varžovų, kurių sąraše jau laukia dabartinis Lietuvos futbolo federacijos taurės savininkas Kauno Stumbras arba jo oponentas 8-finalį Klaipėdos Atlantas. Taip pat Dainaviečius burtai gali suvesti su Gargždų Banga, Kauno Žalgiriu, Marijampolės Sūduva, Palanga, Vilniaus Vyčiu bei Vilniaus Žalgiriu. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Šį vakarą tiek dėkoju, kad žiūrėjote netrukus žiniuose orų prognozė, o iškart po jos nepraleiskite laidos Tai sportas. Gerų įspūdžių su Dzūkijos televizija. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Antradienį taip pat vyraus vėsūs ir lietingi orai. Šią parą gausiau palis Žemaitijoje ir Pajūryje. Šiaurės rytiniuose rajonuose lynos jau mažiau. Naktį šiaurės vakarų vėjas bus nestiprus, dieną sieks 6-11 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune 11, Vilniuje 10, Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Kaune iki 17, Vilniuje 18, Klaipėdoje termometro stulpelis pakils iki 15 laipsnių šilumos.